su jumis Edvis. Ir šiandieną yra jau mūsų 40 survival episodas. Ir mes šiandieną toliau būsime su mūsų TNT dabar. Ja. Taigi, aš jau čia va, matau esu va, pasidaręs ketvirto ir stone išsilydžiau. Taigi, aš plastiko turėjau praktiškai, labai daug dar buvau pasidaręs. TNT buvo daug creeperių, čia buvo nemažai naktų. Čia biški dėl to aš nekūriu, nes man labai su creeperiais dar buvo biški stigo, bet nes ne jų daug radau, tai nužudžiau. Ja, o tai ką, galim pradėti. Taigi, iš pradžių aš noriu parodyti dar du naujus TNT, kuriuos tikriausiai nematėt. Jie man labai padėtų mainint iš tikrųjų. Taigi, pirmiausia, mes pasidarysime... ką mes čia galim pasidaryti? Galiu parodyti bendrai dar ką padarysiu. Taigi, aš šiandien dar aišku atrodo, kad gaminsiu va šitą va. Štai šitą va darysiu. Bundle C4, tai yra... kuris gali daugintis. Yra labai geras iš tikrųjų. Bei gaminsiu dar šitą. Tunneling Explosive. Čia yra irgi labai praverčia manėme. Taigi, aš dabar... Taigi, dabar ką noriu pasakyti, bendrai tai darau šitą. Ir pamėgysiu pasidaryti du šitus ir panaudoti juos. Aš va prisikepu pirmai. Taigi, dar bendrai man reikia siūlo. Aš turiu siūlo, įdomu. Aš turiu siūlo, va, turiu netgi 30. Gerai. Taigi, dedam taip. Ketvirtą jau matyt, pritavę pasaulyje kaip daryti, taigi labai lengva. Ir štai, bundle C4. Labai geras, iš tikrųjų yra, labai geras. Ir dar mum reikėtų padaryti štai taip. Štai. Va, jeigu kas turi šitą More Explosions modą, tai čia yra receptas, galite pasinaudoti juo. Taigi aš pasidariau du. Irgi labai praverčia ir aš, va, turėjau Redstone Torch'ų, tai... Siemu 3. Na gerai. Turiu piką. Jo, dabar nežinau, kur mes jį nuleis, nepaleisim, biškinas išnekėjau. Man reikėtų kažko, kad su... Nu jo, dabar nelabai žinau, netgi kaip mums užsidaro dar tie varteliai. Nelabai dar žinau dabar, kaip mes čia... Hop. Taikiu. Taigi, aš manau šitą iš... Nu, pamatys, ką daro. Taip, praeisiu. Kur aš čia paleisiu. Nežinau, kur aš čia paleisiu. Ir... Žiūrim, jeigu čia sprogs, tai bus nemažas krateris. Nu, tarkim. Man asmeniškai patinka ar čia. Taip, TNT atrodo, toks siūliukas. Gerai, aš jį padedu ir greit maunu iš čia. Jisai gali sprogti labai galingai, gali mus netgi ateiti, jau ateina, matau, C4. Gali mus panešti smarkiai. Apa! Štai. Wow! Neblogai. Kaulo, alyvos bus, dar daugiau bus TNT. Jau kaip gerai, gera bomba iš tikrųjų. Neblogai. Taigi, dar pasidarčiu įsikasi šitą. Dar biškio alyvos reikia ir pažiūrėsim, ko dar čia atkasė. Nežinau, kodėl jie sproksta ir neišmeta nieko. Gerai, man daugiau kalo kaip ir nereikia. Ko dar čia šiaip yra? Iron mačiau. Gerai, ten iron yra. Kas čia? Aš čia kažkaip, kai dabar labai daug, iš tikrųjų aš biškio dar nefilmavau, nes dar žaidžiu aš te kitą. Taigi, aš jį nežinau, dabar klauskite, žmonės dabar turi klausimą. Aš ketinu, iš tikrųjų, aš planavau daryti 40 epizodų nuo pat pradėjimo. Ne, grįntu, tai 30 planavau, bet galvoju 40 padaryti iš tikrųjų. Tai dabar klausimas, žmonės, norite pradėti filmuoti te kitą? Te kitas būtų su draugu. Arba netgi draugais. Jeigu te kitą, tai vieną žmogų tikrai turiu, kuris man padės. Tai yra mano... Nu, jo, mano draugas šiaip tiesiog yra, jisai... Nu, apie tai kitą, nežinau, jis nelabai daug mus mano apie tai kitą, bet jis labai geras mineris. Jis apie minerimą labai nusipra... Nu, labai gerai jis visko ieško. Taigi, manau, aš jį pasikviesu tai tikrai. Taigi, grįžtam prie MC, tai yra Minecraft.
Ir dabar čia ką saulė leidžias. O, tu dieve, dieve. Beje, jau mūsų gyvūnai po biškį sensta. Ta prasme, jų gyvybės mažėja, bet jų, nu, jų jiem neatsigaus tos gyvybės, tai yra jų senėjimo procesas. Galiu netgi parodyti, dabar reikia man prasigriauti tvorą, kuri kažkaip labai ilgai griaunas. Padėsim. Ir pavyzdžiui, va, man mano vėžliukai. O blemba, ką aš padariau, pasiėmė vėžlį, alalalala, apa, apa, apa. Nulipk, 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 nulipk. Va, matot, jų gyvybė senka, bet jau aš jų nebesugrąžinsiu, aš jų gyvybių. Na, čia ožys jis irgi sensta, jau nebeatsigaus. Kaip ir visi gyvūnai, kaip ir šiti, kaip ir katės. Arkliai tai ne visi, nes kai kuriuos nesiniai prisijaukinau, kaip atsimenot. Bet, ne, nemanau, kad ten dar visi sveiki arkliai, man ros. Ja. Taigi, aš iš karto einu tada jau miegot. Koks zombis neužpuolė ar kas dar. Dar TNT liko, bet dabar mes ir išleisim. Ja. Gerai, me. Čia. Per čia mes pirmai jėjom. Tai dabar čia ir išeisiu. Dok. Kaip tai čia buvo? Gerai, iš tikrųjų, čia vos ne vos. Atrodo, kad iššoks jau. Taigi, su šitu mes galime eit dabar pasimainint. Biškučiuką. Ko aš taip skaudžiai? Labai lietai atsikaudinėsiu. Taigi, dabar parodau, kaip šitas veikia. Taigi, dabar į kurią pusę tu žiūri, į tą pusę ir jį žiūrės. Tarkim, aš dabar... Nu, aš dabar žiūrėsiu, tarkim, į šitą pusę. Na, matos, raudoną galūnę į ten. Va, ten kas. Taigi, mes dabar padėsim kur torčią, va, kasam. Ir jūs prie jo galit būti, jis visai nepavojingas, jis nieko nepadarys. Štai. Ir gavom labai daug mineralų, viską iškasa. Gausim daug, ką balstauna, ar galėsim daug ką pasidaryt. Čia labai tamsu. Negaliu, nepasiėmiau torčių, pamiršau. Iš tikrųjų labai tamsu. Štai, labai geras dalykas iš tikrųjų. Ir gali būti virš, ją pačia, kaip tik norit. Dabar pabandysim dar vieną paleisti. Gerai, dragam čia leidžiam. Jau šitą galim ir paimt. Nu. Va. Čia šviesu kažkodėl. O, torčių gavom. Labai daug ablastauno iš tikrųjų ant labai didelio greičio. Nu, tiesiog labai gerai viską iškasa. Labai praverčia daiktas iš tikrųjų šitas. Gerai, ir mes radom mano kasyklas iš kasienas gali būt. O, aš kažkur po mano namų kažkur apytikštai. Jep, aš čia esu buvęs. Jep, čia filmavau, kaip jau ieškot obsidiano štai vietoj. Jo. Tai va, manau, čia ir pagatik parodžiu, kaip su mūsų daugiau TNT veikia. Dabar einame biškai iki namų. Namo. Kylam. Nu blemba, dabar čia dar. Va. Gerai. Taigi mano vežliai kažko nori, bet nežinau ko. Reikės man apie jos pasiskaityti forume. Žuvis tai nežinau, kada miršta. Tikrai nežinau. Čia vieną automatą varaudoną mes. Čia turim, čia yra piranija. Jo. Nu tai... Laboratorijoje mūsų gėrimai, kur man dabar nereikia. Tai ko mums čia dar? Čia kažką reikėtų, nereikia. Ir ką bus tolno, sumėsiu čia. Čia dabar aš jums ir parodžiau, kaip aš dažniausiai gaunu ką bus tolno. Tai aš nefilmuodamas, kartais
tiesiog pasigaminu ten to. Tik aš tik nesnei sugalvoju, kad jums reikia parodyti, kaip aš gaunu taip greit mineralų. Šiam galvai reikėjo parodyti. Tai va, aš ir parodžiu jums, kaip aš gaunu taip greit tiesiog ten kolo ir panašiai. Mes gavom alyvos nemažai, flint, gravelio, dirto. Šitą reikia, manyčiau, sikept. Tiksliai. Kolo, tai čia turiu. Pamiršau visai, žinokit. Pamiršau. Kapam. Šit, būtinai turiu dėti, kur nėra kolo. Skriu. Gerai, žiūrim, kaip katės. Miršta. Gerai. Pieno įpilsiu. Spėkit kokio. Ogi ožio. Imkit ožio pieno. Pašom, ožio. Nu valgyk tu. Ko tu čia mane, baig tu mane mušt. Baigsi? Turim tai baig. Kas tau nepatinka? Galvą negavė. Negavęs galvą? Galvą? Ne? Žinau kaip... Screw you! Dar pasiėmiu. Gerai. Kaip sunku matyti. Tu dieve, nieko nematau. Kaip sunku pareiti kambarį. Atsidarė duris. Kur aš? Aš kambarį. Gerai, pagaliau. Gerai, dar reikia bendrai kokį derlių nusirinkti, o ką? Ai, žodžiu. Kiek aš laiko filmuoju? Kodėl aš vis pagalvoju, kad čia žmogus? Nežinau kodėl, bet vis pagalvoju. Galvokime jam zombį. O. Teisim. Taip, einam. Krep zombis, duk ir nudėsim. Ne, bet šitai man patinka labiau. Niekas. Arba gali mūsų skinų palikti, va, players mūsų, va. A čia yra tiesiog paprastas Steve'as. Tai visi žino šitą default skiną. Jo. Taigi mes dabar kaip mes dviniai esam. Taip, dviniai mes. O. Tik su šarvais. Nu tai, užteks nesąmonių, taigi manau, aš jums viską parodžiau. Nors gal dar kokią, nu kokį TNT dar pasidaryčiau. Reikia dar dviejų gunpowderių. Ir noriu paklausti vieną dalyką, dar du. Ir tai bazuką tai šaudo, ir C4. Taigi man dabar reikia smėlio, dar pasidarysiu porą TNT, labai nežinau, man TNT pradėjo pat... Ką aš nusišneku, bet netoks gai receptas, visai pamiršau, biski, blembački, ką aš nusipėsiu, biški, nurimtai, dabar reikia plastiko, visą ketvirtą galą, dabar šitą šūdą sudėdą, dabar einam pašaudyti iš bazukos, gerai einam, kur šausim domą, ja. Taigi, įdomu, kažką galėčiau nužudyti su bazuko. Padlos jūs, padlos, dinkit, padlos, o žiūrkė. Padla, ding, aiks šit. Einam, triuši, einam, lauk manęs. Sekse, kur bėgi. O seksova, nebėg sekse nuo manęs. Sekse, nebėg. Einam dviesi, sekse. Einam sekse. Žiūrėk, saulė leidžia, tai kapustų valgyti. Žiūrėk, dar vienas seks. Einam. Einam, pavyzdžiui, paleisim, žiūrėk, paleisiu bombą. Aišku, neužsieksiu, ta prasme, aš. Tik man čia neprišikam galvos, paskui smirdėsiu, žinok. Paskui mobai puls, kaip, ką žinau. Žodžiu, einam ir šaunam į... Kur čia šaunam? Jai. Ir einam. Ir aš to... Ne, aš to dėsiu. Gerai.
Taigi šauna, va, mato ir jūsų išovė tą ketvirtą. Seksa, ką tu manai? A, mano seksė. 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 Taigi, gavatė, kuri man smirdo. Imk seksė. Žiūrėjau, kokias skanis seksė. Imk seksė. Nori tu seksė? A, ir būk tu seksė. Daug sėdų. Dvė. Uiš! Kis tu per... Šta tai visai neseksė? Padla kažkokia. Kur mano seksė? Palaugi. Nu, kur tu bėgi? Nu, nebėg. Nu, nebėg, kur čia šukbai. Nu, aš tave pasimsiu namo. Namo pasimsiu. Eina. Aš tave priglausiu. Mėgsti lentas? Jė. Ko tyli? Žiūrėk, nudėsiu aš tave. Tu manim nebeseksuova. Nori mirt? Ai. Pareisiu kitų būdų namų. Tinga šeit per tas duris. Ask! O, ne. Taigi, jei kas norėjau sakyt, ask you. Taip labai dažnai sakau. Dabar žiūrėk. Lentos, tu paraudinuosi netgi. Ho! Net paraudai, kaip myli lentos. Tu man čia galvos priešikai? Fu, man priešikau ant galvos. Reikia nusivalyti. Man suvaliau. Nu tai, ko čia spoksa? Eik iš čia, puf, nėra tavęs. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir Seksė, bet Seksė dingo. Taigi, Seksė dingo. Dabar tik tai Edvis liko. Seksės nėra, baba. Nu tai jo. Nu tai viso gero žmonės.